Sveiki, treneri, turim klausimų nuo insiderių ir visų pirma, nemažai klausimų apie Edmondą Sumnerį, kaip vertinat jo pasirodymą ir kokioje pozicijoje jį matote geriausiai atsiskleidžiantį kol kas. Na, prieš atsakydamas į klausimą dar turbūt lietuviškai visų pirma noriu padėkoti fanams tiek už komandos, tiek kapitono manęs palaikymą. Sumneris, aš daugiausiai matau atakuojančių gynėjo pozicijoje, dabar žaidė labiau į žaidėjo, kadangi turim bėdų ten, prašym iš jo greitinti žaidimą, nestabdyti, gal iš to gavosi keli ir skuboti ankstyvam puolime taškai, taip kad gerą energiją šiandien davė, manau, kaip naujokas, kaip tokio lygio rungtynėse visai neblogai sužaidė. Dar apie baudų metimus klausia insideriai, kad pirmoje pusėje jų nebuvo iš Žalgirio, antroje pusėje jie pasirodė, ar čia dėl, nežinau, rungtynių plano taip susidėliojo, ar kartais ir trūko to agresyvumo? Turbūt sakyčiau, kad trūko agresyvumo. Tą minėjome jau pertraukos metu savo žaidėjams, kad nemetėm nė vienos baudos. Per daug pasyvus, per daug gerbė Monaką. Po to grįžom į rungtynės, bet to neužteko. Šiek tiek užsiminėte apie tą palaikymą ir asmeninį, ir kapitono. Ką jums asmeniškai reiškia šitoj tokioj padėtyje, kai tiek tu daug negandų sulauk tokio asmeninės žinutės iš fanų? Na, reiškia, kad gerbė tiek komandą, tiek mane asmeniškai ir palaiko sunkių momentų. Tai reiškia, kad turi vertybės. Tu traumų daug, ratazės trumpėjus, tie pralaimėjimai kovoja iki galo. Kaip išgyventi šitą laikotarpį, tokį nedėkingą visai komandai, tai tos rungtynės, kas antrą, trečią dieną? Na, daug rungtynių gruodžio mėnesį namie. Niekas kitas fanai mus palaikys, bet jie už mus neapsigins, neįmes taškų. Niekas kitas kaip mes patys. Na ir jau kartuoju prieš tai, kad silpni žmonės sutinki iššūkius, palūžta, o stiprus juos įveikia ir eina į priekį. Tai tikiuosi, kad mes tokie būsim. Sako, tikitės, kad tokie būsite, bet kaip laikosi Rūbinė šito nedėkingo tokių momentų, kaip man atrodo? Pralaimėjimai neprisideda prie pasitikėjimo turbūt labiau, bet Rūbinė, sakyčiau, kad su tokiu kelių pralaimėjimų fonu visai laikosi neblogai, palaiko viens kitą, gal kažkiek daugiau tylos ir liūdesnių nuotaikų. Ta gynėjų rotacija yra labai neplati, bet Tomas Dimša turbūt galėtų ir galbūt daugiau kartais, nusišneku truputėlį kitaip. Tomas Dimša 20 minučių šiandien žaidė, ar yra kažkoks atsakymas dėl jo minučių ribojimo, ar tiesiog tai buvo toks buvo planas? Nesakyčiau, kad buvo kažkoks dėl jo minučių ribojimo, paprasčiausiai ribojo minutės gal su Ulanovu nepavyko išrotuoti, o Dimša žaidė, bent mes įsivaizdavom tiek, kiek pavargo išėmėm, kai reikėjo kažkokio geresnių sprendimų įleidom. Ar davė kažkokių atsakymų šios rungtynės dėl tos pozicijos krepšininkų, kurio labiausiai reikėtų papildymo? Na, visų pirma, reikia žaidėjo su geru Eurolygos kūnu, turbūt labiau puolimo orientuoto. Gynybą mes apsiginam ne pirmas rungtynės, na, gerai, šiandien Monako jie įmetė 83 taškus, bet ne pirmas rungtynės šiek tiek stringam puolime, tai turėtų būti šiek tiek į puolimo orientuotas. Reikia gerą Eurolygos kūną, tai reiškia, kad Pangosas nėra tarp pagrindinių kandidatų. Kai eina kalba apie tokį žaidėją kaip Kevino Pangosą, visada gali būti išimtis. Jis yra kūrėjas, taškų rinkėjas. Ko mums reikia? Treneri, salčias rungtynės Laurynas Birutis sužaidė kaip ir pernai, abu kartus prieš Monaką buvo solidūs mačai, ar tai jam tinkamas yra varžovas? Turbūt pasakyčiau, kad tinkamas varžovas, ypatingai stiko poroje, kai varžovai norėjo agresyviau žaisti su Kinanu. Jis labai geras yra tas vadinamas jungėjas, kuris gavęs kamuolį gerai vertina situaciją ir iš viršaus išsimėto perdavimus, tai stengiamės jį šiandien laikyti ir jisai mums padėjo. Ir pirmą ketvirtį suklydot 5 kartus, per antrą 4, po ilgosios pertraukos po 3, ką pakeitėt, kad sumažinat klaidų skaičių taip stipriai? Na, kažko nepakeitėm. Turbūt labiau branginom kamuolį, mažiau bijojom varžovo ir iškart matom, kai tai padėjo mums grįžti į rungtynes. Treneri, kalbame apie sirgalių palaikymą. Kokį palaikymą jaučiate galbūt iš valdžios šituo pakankamai, sakykime, sunkiu laikotarpiu komandai? Jaučiam.
Donatas Motiejūnas šiandien 0 iš 6 metimų, kaip jį pavyko pristabdyti? Mes jį kiek galėjom, tik dvigubinam. Ir nenorėjom, kad jis liktų 1-1, nes yra geroj formai, bent prieš tai buvo. Ir 1-1 jį gana sunku sustabdyti. Tai jeigu ir gavo tos metimus, tai sunkesnius ir jų nesumetė. Kinas Evansas atrodo toks pasivokas šią savaitę. Kokį įspūdį jums palieka jūsų lyderis pastaruoju metu? Na, man atrodo, iš Kinano mes kažkiek per daug ir prašom. Iš kitos pusės jis yra pagrindinis žaidėjas, iš jo reikia prašyti, bet nereikia užmiršti apie jo traumą. Turbūt mus visus apgavo tos pirmosios kelios geros jo rungtynės ir turbūt ir jūs pastebėjote, ypatingai kai eina tokios vadinamas back-to-back rungtynės po kelių dienų, kas buvo rungtynėse su Polietkabelį rungtynės išvykų, Kinoje kartais trūksta šviežumo. Manau, kad tai irgi kažkiek surišta su ta jo trauma. Na, treneri, gal nežinau, šiek tiek pajuokaujant, kai toks negandų laikotarpis, nes neplanuojat prieš sekmadienį LKL rungtynes dar į bažnyčią užsukti prieš tai? Jeigu tik padėtų. Okay, I think it was a hard game to play for both. Even both teams has hard losses. We in overtime in Belgrade, and Berlin, will beat also Žalgiris. We knew it's gonna in this atmosphere that the game would be, hard to play no matter what. With the roster they have, with the injuries, they have, we had, let's say a bit more chance. Knowing the coach, I think it's really good coach. He really have idea, what to attack. Even the previous year, was amazing in organizing the people, putting them on the right spot. Today, of course, they miss some players, they miss some shots, and probably they're a bit lack of quality, to beat us tonight. I have again one more time really big respect, for the coach. For us, hard win, but I believe Žalgiris will be hard opponent in the future for anybody. And in a double week, we have already so many games on the road. Even this December is crucial for us. We lost, important player like Jordan Lloyd. He is also a factor of our game. This is no doubt. But okay, I'm happy because we found a way to win this, even, with some mistakes, on the end, missed free throws, missed some box outs. But okay, still, win is the win. Šiandien buvo tikrai sunkios rungtynės, tokių ir tikėjomės, ypač abiem komandom patyrus pralaimėjimus šią savaitę pirmose rungtynėse, po pratęsimo Belgrade, Žalgiriui Berlyne. Žinojome, kad šioje atmosferoje tikrai bus sunku žaisti ir nesvarbu, kad Žalgiriui trūko kelių žaidėjų, žaidė su mažesnė rotacija. Norėčiau pažymėti, kad Žalgirio treneris yra tikrai geras, jisai moka atsirinkti, ką atakuoti, sudėlioja savo komandos žaidėjus į tinkamas vietas. Ir šiandien tikrai Žalgiris nusipelnė pagirų, nes žaidė tikrai mažesnė rotacija, trūko žaidėjų, nepataikė metimų, todėl jaučiu treneriui tikrai daug pagarbos. Iš mūsų pusės žiūrint, tai buvo sunki pergalė. Galbūt mes turėjome daugiau žaidėjų, todėl ir buvome kokybiškesni. Dviguba savaitė, labai svarbi, nes gruodį tikrai daug rungtynių. Šiandien žaidėme be dar vieno žaidėjo Lloydo, kuris yra mums svarbus faktorius, bet esu laimingas, kad pavyko laimėti. Questions?
Hello, coach. Congratulations. This was the first time you faced up against Edmund Sumnerį, the newest player of the Žalgiris. What could be his potential in the EuroLeague? What do you think? It's hard to judge. You know, I mean, even though you could see certain energy, and still those guys who are coming from the league, like are having some difficulties to adjust on a different, type of basketball. And okay, it's still early to see what is really the potential. So. For example, like the guys like Dozier, from Partizan, he now start to play, very good. Actually needs time. This is the only answer. Kemba Walker is the biggest star in your roster. But he plays only 10 minutes a game, something like that. How does he deal with such a role in your team? He is the most positive guy, like you could ever, have in your team. I mean, he had some difficulties, especially after Olympiacos game, and didn't practice with the team. We know that he has some certain, let's say, physical problems, which we have to take care of him. But again, the guy who is amazing, positive, great in the locker room. I mean, it's always a pleasure, like having such a star, but having such a normal behavior. This is really hard to see. This wasn't the best game for Donatas Motiejūnas today, but how important is he for your team overall? I don't know. It's for a while. The Dimo is not just the player. Like he's also the guy who is collecting and connecting the people, and he has great first character. Like to lead the team. Just with some example, with professionalism, with everything what he do, and people around really trust him. Same like me. As I said, like we, develop, like our relationship, and it's not just, like player coach. I think even more than this. And for me, having such a guy in the locker room, having such a guy on the court, you always feel confident. Good evening, Coach. Yes. Could you tell more details about Lloyd's injury? He had some. We're gonna check, so we don't know exactly, So it's a back problem, like he had also the previous year, but we will see, like with better, let's say, tests. Also, could you explain about Kemba? What keeps him right now from playing more minutes? Needs some, like as I said, like some physical things, after Olympiacos he had, like swollen knee. It's not now, okay, I give him, like 30 minutes and you expect him to play. I mean, it's a completely different role. The role was explained, like here. It's, we knew that there are some issues, like here. He knows that, there is issues. Even with this kind of, like a situation, he never complained. Actually, like as I said, very positive, the guy, like on the practices and court and locker. And I also wonder what is your opinion about this topic. French League finishes around mid-June, and in early July we have Olympic qualification tournament. What would you recommend to players? Go to national teams right after the club season? Listen, I was 7 years, like sacrificing my summer, to go. And honestly, even I get hurt, like in one summer, so, and, that definitely stops me, signing a big contract. After playing in Italy, like I supposed to end up, like in Spain, with the big, big thing. And I tore my Achilles, with this. So, with this kind of schedule, with EuroLeague, like with the combination with the French League, which is not easy with the traveling, like it's much harder than, okay, not to underestimate you guys, but, still, like we have a lot of travels, now we go to Le Portel, like, and it's also not easy, like 1 week, we are on the road. So to suggest, what I suggest, like first, the personal
opinion. You know, like you always have, you know, certain big wish, you know, like to show up, you know, like for the Olympic tournament, you know, like one time, you know, I was 2 times, so it's always one of the biggest achievements, just being there, you know, like, okay, winning the medal is another thing. But, you know, like, I believe, you know, like everybody, you know, think about, you know, achieving this kind of dream. Everybody in each sport, you know, like you can see this. But you always have to put, you know, like in balance, you know, what you can win and what you can lose. I lost a lot, you know, like here in my career after this, honestly, you know, here, you know, I don't know, but I would probably do the same, you know, like, you know, to play for my national team. Okay. Thank you, coach. Thank you.